auksinius šūdus pasimt, auksas yra niekas. Muzikos instrumentai yra viskas. Palaukit, man reikia įeiti į Mamontovo Feng Shui. Aš dabar įeisiu į Mamontovo Feng Shui, o jūs palauksit. Davai pačilinam biškiuką gerai. Tiek įtampos, tai mes sporte, fuck that. Pasigrožėkit laužu. Mylimas esi, laukiamas esi, tu esi labai brangus. Jėzus už tave